Taigi, paskutinioji šeštoji pora, tai yra Stanislovas ir Jeva. Ir kuomet mes jų paklausime, ką jums reiškia tango, kas tai yra tango, jie atsakė tik tai du žodžius. Tango yra tango. Stanislovas ir Jeva šoko ispaniškai į pasadoblį. Ekspresyvusis Stanislovas šį kartą pademonstravo savo romantiškąją pusę. Nu, jis tai dabar apkabino iš tikrųjų švelniau. Jeigu iš moteriškosios pusės, tai aš aišku, tikrai dėmesingesnis, atsargesnis, švelnesnis. Tikrai linkiu jiems sėkmės ir tiesiog šokite ir nepamirškite šokio pasibaigus projektui. Jeigu žmonės klausys, ne tik tai žiūrės mūsų šokio, ne tik tai girdės melodijos, bet stengsis įsiklausyti ir žodžius, jie turės didžiulių emocijų. Per greitai. Visa tai kilia iš tango istorijos, kuomet vyras atėjęs į barą renkasi laisvo elgesio moterį nakčiai. Jis pasiema moterį ir ją valdo. Žiūri, kaip jinai šoka ir pagal šokimą įsirenka nakčiai. Todėl jie atkartoja partnerių žingsnius. Tai tikrai sėkmės. Gerai, ačiū. Iki. Iš tiesų, Stanislovas kuruoja kultūros ir sporto reikalus, tai aš manau, puikiai suderina ir puikiai supranta ir jam padeda atrasti ne tik tai sporto pasaulį, bet ir kultūros pasaulį. Ir tuo pačiu, aš manau, jisai pats propaguoja tam tikras vertybes ir aš linkiu jam ko geriausios sėkmės. Jeigu nepasiseks šokyje, tai gali didesnis pasisekimas aplankyti politikoje. To aš jam ir linkiu. Tango šoko Stanislovas Buškevičius ir Jeva Žukauskaitė.